Geras mano balsas. Man tas daugybę dalykų papasakojo, kas vyksta jo šiuo metu gyvenime ir būtų labai įdomu sužinoti apie dar vieną. Tavo pakankamai kiek jau metų tu galima paskaičiuoti esi stand-uperis, stand-up comedy atstovas? Nuo 2012 metų. Tai pakankamai neilgai, skaityk bus dabar 4 metai. Taip, tikrai taip. Atsimeni pačius pirmus kartus, kai teko išeiti, kad tu vas jau stand-uperis? Atsimenu, buvo New Yorko klube, tu Vilniuje, dabar legendos, man atrodo, vadinasi, prie Kalvarkės ten. Tai pirmas išėjimas vos nenukritau, užkliuvau ir vos nesidrėbiau. Už laiptų užkliuvau ir vos nesidrėbiau į sceną. Tai buvo žiauriai geras pasirodymas, labai visiems ir man pačiam buvo smagu. Atsimenu kokį barį, gal kokie buvo? Ne, atsimenu, bet nebuvo. Atsimenu apie Staną kažką juokavau, kad buvau vasarą. Atsimenu, žinok, bairis buvo toks, kad buvau šią vasarą Palangoj, kur privažiuoja labai daug įvairiausių lietuviškų atlikėjų ir buvau nuėjęs į kopas, į moterų pliažą. Nu, patys suprantat ko, pasidaryt, pakvėpuoti grynų orų. Ir stebėjau aš tas moteris ten, ir aš jaučiu, kad kažkas žiūri liktai į mane. Pažiūriu į dangų, ten žuvėdra tokia, aš tai žuvėdra irgi ten, pašaukiu. Bet žiūriu, kad ne žuvėdra, jaučiu, kad ne žuvėdra, pasukiu į galvą. Ten, žinai, kai būna vasarą privažiuoja į Palangą daugybę lietuviškų atlikėjų, ten Stano stovi, irgi jisai, ir mes taip žiūrim viens į kitą, ir abudu, ir aš jau nusukinėjau taip žvilgsnį ir jisai man, tu nenuleisk. Bliava, tai jau nuo šios pradėjai. Tu nenuleisk. Aš galvoju, čia dabar tu žostkai varai. Ne, tu visada jau tai pradėjai. Ir atsimenu antrąjį pasirodymą, pats blogiausias, ko gero buvo. Kodėl? Čia yra antras su nauja programa, ar su ta pačia programa, tik antras pasirodymas? Su ta pačia programa antras pasirodymas, antrą kartą, kai lipau į sceną, tai yra kažkoks prakeiksmas iš tikrųjų antrų kartų, nes ir spektakliai, ir koncertai atlikėjams, ir kad ir ką tu bedarytum, kažkoks yra užkeikimas antrojo karto. Ir jeigu tu išvengi jo, tai čia labai tau pasiseka. Pavyzdžiui, su Kultu dabar pasileidom premjerą, irgi buvo toks kimbantis. Aš, ko gero, blogai jaučiausi labai. Publika nieko net nepajuto ir nesuprato, bet va, tas psichologinis toks yra. Bet kai stand-up'e, kai žmonės ateina juoktis ir tu jų neprajuokini, ir jie pradeda pykti ant tavęs, ir tu pradedi jaustas sunkiai energiją iš žmonių, tas akis, kur jie taip, ką aš sveiksiu. Neįsivaizduojat, kas darosi. Jūkite mane daugiau šviesos, aš nenoriu jų matyti. Neįsivaizduoja, kas darosi. Bet tai negi visas. Tai buvo, kad kokias 5 minutės nesijuokė niekas? Nu, buvo toks. Tiesiog stovi žmonės ir klausia, what the fuck, ką tu čia darai. Bet 3., 4., 5. ir viskas kol kas neblogai. Tai viskas išaugo iš tokios, sakykime, grupinių pasirodymų? Jo, įsileido gyvatę į lizdą humoro klubas ir išardžiau aš tą humoro klubą. Ne, aš išardžiau. Ko gero atėjo laikas pokyčiams, mes labai draugiškai išsiskyrėm su Pauliumi, su Dominiku Klajumu. Ir va, pradėjom su Mantu dabar. Tai jie dviese ir jūs dviese, ne? Jie keturiese. Jie keturiese. Per kolūkis. Dabar jau. O jūs tiesiog 5 arenas. Pasėmėt 5 arenas. Kur čia veiks? Vilnius, Kaunas, Klaipėda? A kodėl arenas? Nu, kodėl ne? Nežinau, iš tikrųjų tai nebuvo mūsų idėja, mes šiek tiek pergyvenom dėl arenų, bet su humoro klubu mes buvome prieš 1,5 metų, ar prieš metus, dabar neatsimenu. Prieš 1,5 gal? Prieš 1,5 Siemens arenoje, kai buvome ir pamatėm, kad viskas yra ok, mes galime juokauti ir didelėse erdvėse ir žmonės mielai ten renkasi ir visai kitokia atmosfera ten yra ir kai mums pasiūlė, mes sutikom. Neilgai dvejojot, spėjau. Ne. Aha, ne, ok. Galiu. Klausyk, o tai kaip čia yra dabar? Mes esame matę, stand-uperiai, kai jie dviese įeina, tai kuris iš jūsų bus apšildantis? Ar jūs vienu metu pasirodysit? Ar čia bus dviejų humoro stand-uperių pasirodymas, ar kaip čia? Geras klausimas, iš ties pats nežinau. Nežinau, iš tikrųjų mes apšildymo nieko neimsim, kad žmonių
greičiausiai neapgavinėt, jie atėjo pažiūrėti mūsų, tai mes jiems save ir duosim. Gal turėsim kokį surprizą, bet labai trumpai ir... Šildančias lempas. Labai Benzą mažas. išeina žmogus pila. Kas čia? Nu čia vat apšildysim. Bet greičiausiai, kad išeisim dviese, o paskui jau pasiliksim po vieną ir greičiausiai uždarysim dviese. Galiu pasakyti, kad daug pinigų yra sukišta į šviesas, į grindis ir į vizualinius sprendimus, kurie galbūt nebus tokie įspūdingi kaip, arba nebus tokie veiksmus kaip per koncertus, ne, kaip būna, kad duoda šviesoftas. Jo. Bet kažkas panašaus bus, man atrodo, kad scenos pats vaizdas bus tikrai įspūdingas ir žmonės atėjęs, tai va, už tokią sceną aš tikrai galiu ten tos 15-17 eurų susimokėti. Nesiparė žmonės, bet ruošiamės daug smarkiai ir esame excited. O būdavo pasirodymai po 10, 12, 15 minučių, ar ne? Jūsų anksčiau kokio ilgumo dabar bus? Nu, mūsų su Mantu nebūdavo, mūsų su Mantu visą laiką būdavo. Paulius sakydavo, Hebra, iki 12 minučių išvarykit, būdavo, kad iš klajų atimdavo ten pinigus, nes 11:30 tik išvaro. Kažkaip su Mantu mums nebūdavo, mes po 25-30 minučių toks vidurkis būdavo, tai šis pasirodymas bus po 45 minutės tikrai abu varysim. Su pertraukėlė čia bus? Be pertraukėlės, vienas po kito. Paimsi taip viską. 1,5 valandos. Labai laukiu. Klausyk, padarom trumpą pertrauką, mes ir filmuojam. Mes esam laive? Taip, esam laive. Šiandien pralošim kiekvienam miestui, 5 didžiausiams miestams. Klaipėdai, Šiauliams, Kaunui, Vilniui ir Panevėžiui pralošim po porą pakvietimų. Tai, šiek tiek muzikos, o mes eisim į Facebooką daryti vieną. Mano vaiko gabalas. Bliam, yra, ne? Štuka 7 žiūri dabar. Mokėjus, irgi, tipo, dečtą, uja. Štuka 7 žiūri dabar? Taip. Kiek nedaug? Ant šito? Ką? Ant laivą pralašinėsim ar eterį? Dabar jau pralašinėja, dabar šierina, kad laimėtų. O dabar mūsų laivų žiūri. Jo. Kiek žiūri? Štuka 8. Štuka 8, jeigu Bibi parodyčiau. Du bus, žiūrėk. Blia, toks 300 lieka. Pizda, blia. Aš galvoju, kad Bibi parodys, o ten pizda. Žmonas skiriasi, blia. Va toks turi būti Bibis, žiūrėk. Atleiskit labai. Šiauliam Lina rašo. Šiauliams. Parodyk, ką man. Kaunas. Lina rašo. Lina rašo, ką rašo? Galima atsakyti klausimus, aš galiu būti kaip ta. Davai, atsakinėk klausimus. Tai užduokit klausimus. Kaunas lošia? Ką? Kaunas lošia vakar su Neptūnu. Jo. Ten daug kas rašė apie Vaidotą, apie Šikną, kažką daugiai. Čia naujas video. Ne, čia labai senas. Senas, bet visi dabar užhypina. Rašo. Kažkodėl. Klausimas. Klausimai tai visokie. Aš... Oi, atsiprašau. Čia jie neklausė, čia nori bilietų. Bilietų nori. Tai šierinas dabar yra jau... Man tai kiek tu kulte tų personažų esi sukūręs? Jo, tu esi skaičiuosiu. Gali trumpai kiekvieną? Ne, visus Ne, suvaidinti? vieną, nu po žodį. Kad suprasčiau. Kiek yra? Ta tokie yra vienas, toks yra. Yra toks labai vienas. Yra Jankevičius. Dar vienas. Ta prasme, bravus draugai. Daktarė yra daktaras, yra super vaikiškų draugų draugas. Yra dainininkas, yra aktorius iš Lietuvos muzikos ir teatro akademijos. Yra Vytautas, jau visiems pažįstamas. Yra dar ir šukės Plungėjiškis, toks beiškiai atvažiavęs. Na, toks napidaras, bet toks beiškiai tampus. Ir yra tų personažų. Tai kiek čia 11? Bet visako, jie visi Kažkur tie. tavo gyvenime sutikti, ne? Taip. Išgyventi čia visi Taip. žmonės. Nėra tau Nėra kažkoje sugalvoti, bet taip ir nesidaro. 2,5 jau žiūri, matai, pasakėjai tą... Kad parodysi. Jo. Klausyk, O nori pamatyti, kaip jie Bibis išikna lenda? 4,5 jeigu būtų. 2,6. Klausyk, o kaip tu juos tobulini, tuos charakterius? Tulikė arba vonioj? Tobulini. Nu kaip, Yra, pavyzdžiui, išsikabini ir paskui Mašiną važiuoja. ir važiuoji mašiną, išneki su draugeliais, jungias tą personažą, užknisi visus, bet paskui jau į tave įeina, šokia ant kito ir ta prasme. O jisai žino, kaip sakant, jisai žino.
tursi, Justinas, bravas draugai, man atrodo, kad tai nėra jam, tursi, didelė bėda. Pasakyčiau dar, kas taip irgi atrodo. Negal. Dar yra klausimai, nebėra jau? Yra. Daug klausimų. Ką dar žmonės klausia? Galima sakyti. Klausia. Apie Vaidotą klausia. Ką apie Vaidotą klausia? Atsakysiu. Kodėl spardai? Kodėl spardau Vaidotą? Kodėl jo nespardai? Ne, Vaidotas paprašė nusifilmuoti video, kad trinktelėčiau jam sąžininkai, tai ir trinktelėjau sąžininkai. Viskas. Kaip gyvenat? Perduokit linkėjimus Klaipėdai. Perduodu linkėjimus Klaipėdai. Klaipėdai. Cool. Tas. Nu, tai perskaitai šitos? Tas. Cool. Padarysim žaidimą. Gerai. Kokį? Tai aš tau foną surasiu. Jau kalbėjom neterį, kad... Ai, Jo, ten bus tokie sakinukai, jie visiškai nesusiję su tai, ką tu pavaidinsi. Tau reikės būti piktam. Klausia, ar dar bus Darius ir Girėnas? Artimiausiu metu ko gero neplanuojam. Jeigu bus, tai būtinai pranešim. Mindaugas Vasulis klausia, kada nebus barzdos? Greičiausiai, kad artimiausiu metu irgi barzda išliks ir galvoju, kad jau jos aš nebešalinsiu. Niekada. Nu, greitai, kad tikrai. Laikysiu barzdą, gal jos formą pakeisiu, o gal ir rytoj paimsiu ir nuskusiu, nežinau, bet šiaip man labai jinai patinka ir aš gerai su jaučiuosi. Už kas Sergis sakė? Už Žalgirį ar Rytą? Kvailas klausimas, kitas klausimas. Nesąmonių klausinėja, už ką Sergi, už Žalgirį. Stonkus yra kietas bachūras. Kietas bachūras! Tai parašyta. Sparniuks. Ar dažnai nuvažiuoji Plungę? Dažnai buvau šią savaitę. Ar esi buvęs Plungės bilduke? Plungės. Paklausk barmeno. Ar esu buvęs? Aš tai esu buvęs. Paklausk barmeno, iš ko jis antrą ilgą turi. Esu buvęs. Atsimenu, kad išgėriau visą kažkokį limonadą. Kada į Norvegiją važiuosite? Norvegiją atvažiuojam su buvusių moterų reikalais lapkričio 20... Tai pasakysiu. Lapkričio 25, 26, 27 dienomis. O tai 3 pasirodymai ar tik vienas? 3, man atrodo, jo pasirodymai. Man tai ir dar palakai santykius su Odeta. Palaikau, iš tikrųjų, Odeta planuoja man visą tvarkaraštį, spektaklius siunčia ir yra kaip tour managerė. Sakė, ačiū, patiko šou, aš galiu. Ačiū. Kas tavo autoritetas? Vokis mano autoritetas. Aš ne, ta prasme, jeigu iš aktorių Lietuvos, tai tikrai nenoriu čia labai, kad nuskambėtų lame ar kažkaip labai jautriai, bet, aišku, kas autoritetas, tas žmogus, kurio nebėra. Vytautas Šapranauskas. Anekdotą. Anekdotą. KLT, nu davai. Anekdotą girdi, kai žausiu, tu jau vieną anekdotę. Apie ką nori anekdotą? Apie uošvinę. Apie uošvinę pats geriausi. Kaip prašos anekdotas. Su G. Taip, palauk, Ignas Lėlys čia kažką. Anekdotai apie Einikį. Uošvinė. Pašnekėti tavęs žemaitiškai. Veins da 3, aš žemaits, man zaibys. Ok, lieka 8 minutės iki 20 pas mus svečiuose Mantas Stonkus, mes esame ir Facebook'o live, ir paprastų radio bangų live, ir interneto live per mūsų zipfm.lt. Visur viskas live. Mantas pripratęs prie tiesiog neeterio, tai jam tik tai taip ir tinka. Tik tai tinka. Man tai vis tiek esi aktorius jau daugybę metų ir mes turim tokią mini užduotėlę. Yra tam tikri sakiniai, jie visiškai parašyti gramatiškai gražiai ir reiškia visai kažką kitą, bet mes norėtume, kad tu juos suvaidintum arba paskaitytum, kaip moruziuks, kaip piktis. Kaip piktai, ar ne? Jo, piktai. Kaip baidla. Tai tu paskaityk. Aš galiu gerai paskaityti. Jo, paskaityk ir tada man reikės paskaityti. Okay. Jo, aš paskaitau, tada čia bus toks fonas. Ant šito fono, kad būtų lengviau, žinai. Ok. Pirmas sakinys. Šiandien su savo žmona buvau nusipirkti vaikams rūbų. Gerai, kaip pasiruošęs? Palauk, tu. Galim. Šiandien
su savo žmona buvau nusipirkti vaikams rūbų. Bravo. Ne per garsiai mikrofoną. Ant slow motion reikia šitą. Gerai, gal iš toliau truputį. Čia dar yra šiaip toks sakinukas. Mano mama yra iš Telšių ir aš ją labai myliu. Mama yra iš Telšių ir aš labai myliu. Čia kaip prieš mirtį žmonės. Nenorėtum išgirsti. Tai... Ir tu ją pažiūrėjai, pabaigai. Dar vienas yra labai toks mielas iš tikrųjų. Aš su mielu noru tave pavešiu iki oro uosto, juk tikrai draugai tam ir yra. Šitas geras. 6 ryto. Aš su mielu noru tave pavešiu iki oro uosto, juk tikrai draugai tam ir yra. Tikrai važiuočiau. Sėsk, čia per mišką netoli. Su ploščiu, dėdė pasakė. Kaušas. Čia per mišką netoli. Turim dar vieną? Turim dar vieną. Šitas vanilės kvapo losjonas mano odą padaro labai minkštą, net per minkštą. Šitas. Losjonas vanilės kvapą mano odą padaro minkštą, net per minkštą. Geras. Jeigu Lietuvoje filmuotų Batmaną, aš žinau, kas būtų tas Jokeris. Jam tiktų. Ir paskutinis yra, aš esu labai laimingas, kad pažįstu Mantą Katlerį. Galim. 3, 2, 1. Aš esu labai laimingas, kad pažįstu Mantą Katlerį. Jam bus. Nors ne, man tai vienodai. Gerai, bagėlė. Štai, Nu ką reiškia aktorius, ne? Kaip paprasta, atrodo, Žiauriai. be repeticijų, be nieko, bach ir šovė, bet keisti taip emocijas, aš manau, yra sudėtinga, ne? Ne. Kaip tu pasikrauni, iš tikrųjų, tau nėra sudėtinga, pavyzdžiui, varijuoti. Būna žmonės vieni linksmi, kiti liūdni, vyresni, jaunesni ir tarp prie jų visų vis tiek tau reikia prisitaikyti, bendraujant, pavyzdžiui, tiesiogiai, ar teatre, ar renginiuose. Taip. Kaip tu paskui pailsi, atsigauni, kaip tu atgauni savo bateriją, savo čį? Nu, Kekšė irgi ne visą laiką nori į burną imti, bet dirba savo darbą ir turi paimti ir praustam, ir nepraustam. Ir taksistui, ir taksistui, ir netaksistui. Tai aš lygiai taip. čia yra pro lygis. Ta prasme, nu, tu turi dirbti su visais. galvoju, apelsinai. Yra, aišku, yra tam tikrų vietų, pavyzdžiui, kur renginiai privatus, kur tave užsisakė tave, tai ką nori dabar jau darysiu. Didžėjus tu būk. Jo, ir didžėjus, ir tu čia vesi, ir ten... Daryk žvaigždutę. Daryk žvaigždutę būna, kad, nu, ta prasme erzina, bet labiausiai erzina tie visi palyginimai, kad blema, tu privarai, bet tą girdį, be kaslas geriau biškėlį, man atrodo. Buvę? Nu, visokių būna. Ta prasme, aš nieko prieš gerbiamą Rolandą neturiu, bet ta prasme, yra nemalonių akimirkų būna gyvenime. Man tu, kai laikas bėga, mes turim padovanoti kvietimų. Tai sulaukim gal skambučių, pasikalbam su... Mes turime dvigubą kvietimą į kokį miestą? Tai gal Pralašinėm per į Facebook, Kultą, jo. dabar į Mantą Man tai vienodai. Mūsų arenų, stand-up show arenose, 5 didžiausias Lietuvos Kada jos arenose. vyks? Aš tuoj pasakysiu visą informaciją. Pradėsim žinoma nuo Klaipėdos. Kodėl žinoma nežinau, bet pradėsim nuo Klaipėdos lapkričio 10 dieną. Tuomet, tai gal ir darom taip, lapkričio 10 dieną Klaipėda ir atiduodam 2 pakvietimus žmogui. Tada reikia, kad skambintų Klaipėda. Žiūrėk, aš visus nuimu, tas skambučius, kas skambina, dabar 3 sekundės ir iš naujo. Skambinkit Klaipėdiškį ir viena užduotis ir padovanosim jums dvigubą kvietimą į Mantą vienodai. Švyturio areną, ne? Jo. Labas, kuo vardu? Labas vakaras. Kuo vardu? Edis, sveikas Edi. Edi, o tu iš Pajūrė?
puiku. Iš paties pajūrę ar iš šalia pajūrę? Paties pajūrę. Kodėl mes pajūrę sakome? Pajūrė. Gerai, ta užduotis. Žinai tą patį, man tas puikų toną uždavė, pažiūrėsime, kaip tu esi pasiruošęs. Aš pasakysiu vieną sakinį, kurį man tas jau tai padarė, ir tu pamėgink irgi savo aktorystę parodyti, kaip tau jau gausis, gerai? Tai sakinys skamba taip. Aš galiu pasakyti sakinį? Gali pasakyti, kokį nori. Mano batai buvo 2, 1 dingo. Kai tik pasiruošėdė. 3, 2, 1. Gerai. Net ieškok. Šaunuolis, Edi. Gerai, Edi, sveikinam tave. Užsirašykim Edžio telefono numerį. Jo, čia Klaipėda. Mes tau atiduodam 2 pakvietimus į Švyturio areną, į stand-up show man tai vienodai, kartu su Mantu Katleriu. Katleriu ir Stonkumi. Prašom, į sveikatą. Tai dar gal Kaunui tada? Šiauliams. Gerai. Skambykit dabar iš Šiaulių. O kada Šiauliai? Šiauliai lapkričio 11 dieną. Iš eilės, ar ne? Taip, iš eilės. Lapkričio 11. Lapkričio 10 Klaipėda, 11 Šiauliai, 15 Kaunas, 17 Vilnius ir pabaigsim viską, kaip Katleris sakė, happy endas Panevėžy. Gerai. Labas, kas skambina? O, puiku, Mariau. Labas, Mariau. Mariau, tau užduotis. Kas geriau varo, Katleris ar Stonkus? Atsakyk teisingai. Kas? Nelys, bet šaunuolis. Sveikinu tave labai. Teisingas atsakymas? Čia teisingai. Ai, lai būna. Mariau, džiaugiesi? Katlerį nėra, tai galim. Džiaugiesi, Mariau? O kaip džiaugiesi? Patriukšmauk truputį. Mariau, su kuo eisi? Šalia bubių gyvenam. Šalia bubių gyvenam. Gerai, Mariau, ką čia skambina? Pasimatysim Kas arenoj. bubius manin nuves? Gerai, keliaujam toliau. Kokią dar areną? Važiuojam į Kauno Žalgirio areną. Gerai, Kauniečiai skambina. Kauniečiai. 8-5-2-4-1-10-10. Vėlgi, biškiai. Čia bus daug norinčių. Kelių sekundžių nuėmimas, kad galėtų Kauniečiai skambina. El delay. Ir vat, matau pirmą Ten kartą. delay. Labas, kas skambina? Labas, Ieva. Labas, kaip smagu. Gerai, tu jau laimėjai. Tik tai pasakyk tokio... Jau kiek tau metų? 22. Kokio dydžio lėminėlę nešioja toksai? O, čia bus paslaptis jau. Neparodysim po pasirodymą. O jie būtent tai iš Kauno esi? Gal, ne iš Kauno, bet netoli Kauno, gyvenu dabar Marijampolėj. Tai atvažiuosi, ar ne? Tikrai. Tai aišku, netoli. Javut, gerai, tau klausimas. Jeigu atsakai teisingai, gauni 2 pasirodymą. Kiek laiko truks mūsų pasirodymas? Man tai vienodai. Šaunuolė. Bam. Čia kaip į kairę dešinį. Ieva, sveikinam tave, tau 2 kvietimas į Kauno Žalgirio areną. Ačiū. Prašom, į sveikatą. Einam toliau. Siemens arena, Vilnius. 8-5-2-4-10-10. Taip. Labą dieną, kas jūs vardu? Antanas Kavaliauskas. Labas, O kas mes skambina? Kaune jau pralašėm, Antanai. Kuo vardu? Agnė. O, Ognė. iš kur Ognė? Ognė, iš Vilniaus esi? Nu, panašiai. Ne, iš Vilnius. Grinai, kai iš Fabušnėkė. Iš Panevėžio. Iš kur esi? Iš Kauno. Iš Kauno. Bet į Siemens atvažiuotum? Atvažiuočiau. O kur tu esi gimus? Iš Klaipėdos. Gerai, ačiū. Nelaimėjai. Ne, užstrigo kažkas. Mantas prie pulto sėdė, tai Alio, Vilnius, skambinkit. Jo. Vilniečiai iš kamščių grįžo visi, tai jau. 8-5-2-4-1-10-10. Puikiai atsimenė, geras. O M1 irgi atsimenė? Labas, kas skambina? Richardai. Bet tu tavo Vilnietis. Ryčka, kada babkės? Gerai, Richardai, iš kur tu esi? Iš Vilniaus, ar ne? Pasakyk. Bet, ta prasme... Iš naujosios Vilnius, taip? Ne. Už ką balsavai rinkimuose? Tai sai... Įsijungia ar... Gerai. Gerai, Ryčka, sveikinam tave, laimėjai. Į Siemens areną 2 pakvietimus. Gerai? Į Numeris. sveikatą, Ryčka pasimatysime. Nu ir pagrindinis miestas. Atsisėdo net. Girdi, pagrindinis. Taip, pagrindinis. Panevėžys. Panevėžys. Skambučių laukiam iš Panevėžio. Gerai. Labas, kas skambina?
Labas, kas skambina? Benai, tu iš Panevėžio? Benai, čia tu Benai ar kitas Benas? Benu čia rimtai, čia tas tu galvoji, kad tau reikia pakvietimo, ar tu galvoji, aš tau neprivešiu? Nu priveš, davai, aš tada man susidik galiu. Oi, klausyk, Benai. Benai, papasako kokią istoriją panevėžietiškai. Kaip susitikai? Apie Katlerį ir Stonko, aišku. Nu. Na, man Stonkas iš tikrųjų maladės. Gerai, Kodėl? istorija. Prisižvengiam. Kodėl? Nu, prikalys didesnis. Nu gerai. O žinau, gerai. o kaip medus man ant liežuvio, Nedaug- dabar tavo žodžiai. Nedaug žodžiavo. Bam. Benučio. Benai, sveikinam tave į Sido areną. Jo, įsido areną, lapkričio 18 dieną. Penktadienis. Ačiū visiems skambinusiems, labai daug skambina, tai bilietus platina Bilietus platina viskas. Tiketa Facebook'e. Tiketa ir ne tik pažiūrėkite viską man tai vienodai, Google arba eventas Facebook'e man tai vienodai vienas žodis. Mantelio, nu, maladės, Šaunuolis. varai, blemba, Ačiū tau labai, negalima kad atėjai. atsistebėti, tai... Ačiū labai visiems, ačiū Jums, sėkmės, Chebra, labai noriu dar pabūti su Jumis daug ką papasakot, bet linkiu būt linksmiems, nesušalkit, žiema ateina, mylėkim vieni kitus. Aleliuja. Ate, ačiū, buvo be galo gerai, iki. O mes dar grįšim, o, to ir grįšim.